Pamokos tema – Šatrijos ragana – sename dvare. Šią 19 amžiaus rašytoją mes žinome slapyvardžių Šatrijos ragana, tačiau po šiuo mitiniu pavadinimu slepiasi Marija Pečkauskaitė. Šios moters vaikystė prabėgo Žemaitijos dvaruose, Labūnavoje, Užventyje, kurio aplinka suformavo pasaulėjautą ir kūrybą. Labiausiai mylėjo Užvenčio dvarą, kurį supo Liepų alėjos, netoliese dunksojo senas malūnas,